Dar prieš 15 metų Lietuvoje užsienietis gatvėje atrodė kaip retas vaizdas. Išgirdęs kitą kalbą atsisukdavai. Pamatęs žmogų iš tolimos šalies pagalvodavai. Turbūt turistas, studentas arba šiaip kažkas trumpam atvykęs. Bet šiandien viskas atrodo kitaip. Užsisakai maistą per Bolt ar Wolt, prie durų dažnai stovi žmogus iš Indijos, Pakistano, Bangladešo ar kitos šalies. Miesto centre matai kurjerius su didelėmis kuprinėmis. Statybose, sandėliuose, restoranuose, gamyboje vis dažniau dirba nelietuviai. Ir tada kyla klausimas, ar tai normalus globalios ekonomikos pokytis, ar ženklas, kad Lietuva pamažu tampa pigios darbo jėgos šalimi. Iš pirmo žvilgsnio viskas atrodo paprasta. Verslai sako, kad darbuotojų trūksta. Lietuva sensta. Dalis jaunų žmonių išvažiavo į užsienį. Kiti nebenori dirbti sunkių, fiziškai varginančių arba prastai apmokamų darbų. Restoranams reikia darbuotojų, statyboms reikia rankų, sandėliams reikia žmonių, maisto pristatymo platformoms reikia kurjerių. Jeigu vietiniai neina dirbti, verslas ieško ten, kur žmonių dar yra. Bet čia atsiranda labai svarbus klausimas. Ar Lietuvai iš tikrųjų trūksta darbuotojų, ar trūksta žmonių, kurie sutiktų dirbti už siūlomą atlyginimą, nes šie du dalykai nėra tas pats. Jeigu žmogui siūlomas darbas sunkus, grafikas nepatogus, alga maža, o sąlygos prastos, natūralu, kad vietiniai jo nebenori. Tada verslas turi du pasirinkimus. Arba kelti atlyginimus, gerinti sąlygas, investuoti į technologijas ir darbuotojų išlaikymą, arba atsivežti žmonių iš šalių, kur net ir lietuviška minimali ar vidutinė alga atrodo kaip gera galimybė. Verslui antras variantas dažnai patogesnis. Žmogus atvyksta, jam reikia darbo, jis mažiau ginčijasi dėl sąlygų, dažnai sutinka dirbti sunkiau ir ilgiau. Jam Lietuva gali atrodyti kaip šansas užsidirbti daugiau nei namuose. Bet visuomeniai kyla kitas klausimas. Kas nutinka vietiniams atlyginimams, jeigu visada atsiranda kažkas, kas sutinka dirbti pigiau? Čia ir prasideda pigios darbo jėgos modelis. Tai nėra apie tai, kad užsienietis blogas. Žmogus, kuris atvyksta dirbti, dažnai tiesiog ieško geresnio gyvenimo. Jis nori užsidirbti, išlaikyti šeimą, susikurti ateitį. Problema ne jame. Problema atsiranda tada, kai visa ekonomika pradeda remtis principu nekelkime darbo vertę, o raskime žmogų, kuris sutiks dirbti už mažiau. Tada valstybė gali įstrigti labai pavojingoje vietoje. Iš vienos pusės mes norime būti moderni, auganti europietiška šalis. Norime didesnių atlyginimų, geresnių darbo sąlygų, stipresnės vidurinės klasės. Iš kitos pusės, dalis verslų vis dar veikia taip, lyg svarbiausias konkurencinis pranašumas būtų pigesnės rankos. Ir būtent todėl Bolt ar Wolt kurjeriai tapo tokiu matomu simboliu. Ne todėl, kad jie vieninteliai keičia Lietuvą, o todėl, kad mes juos matome kasdien. Jie laukia prie restoranų, važiuoja dviračiais, stovi prie daugiabučių, atneša maistą iki durų. Jie primena, kad darbo rinka keičiasi tiesiai prieš mūsų akis. Tačiau kurjeriai yra tik viena didesnės istorijos dalis. Tas pats vyksta statybose, logistikoje, sandėliuose, valymo paslaugose, gamyboje, maitinime. Tai sektoriai, kuriuose dažnai reikia daug fizinio darbo, bet ne visada mokama tiek, kiek žmonės norėtų gauti už tokias sąlygas. Ir jeigu šiuos darbus vis dažniau atlieka atvykėliai, turime klausti, ar mes sprendžiame problemą, ar tik ją atidedame, nes pigesnė darbo jėga turi kainą. Galbūt šiandien dėl jos greičiau pristatomas maistas, pigiau pastatomas namas, lengviau veikia sandėliai ir restoranai. Bet ilgainiui gali atsirasti pasekmių. Mažesnis spaudimas kelti algas, prastesnės darbo sąlygos, perpildyti būstai, žmonių išnaudojimas, šešėlis, socialinė įtampa ir atskiros bendruomenės, kurios gyvena šalia mūsų, bet ne kartu su mumis. Čia verta pažiūrėti į vakarų Europą. Prancūzija, Jungtinė karalystė, Švedija ar Belgija per kelis dešimtmečius labai pasikeitė. Iš pradžių joms taip pat reikėjo darbo jėgos. Reikėjo žmonių fabrikuose, statybose, transporte, paslaugose. Atvyko pirmoji karta. Po jos atvyko šeimos. Vėliau kūrėsi ištisi rajonai, bendruomenės, mokyklos, verslai. Kai kur tai tapo sėkmės istorija, bet kai kur atsirado labai rimtų problemų. Prasta integracija, socialinė atskirtis, nusikalstamumas, narkotikų vartojimas, šiukšlės, uždaros bendruomenės ir jausmas, kad valstybė nebe viską kontroliuoja. Svarbu suprasti, šių problemų nesukuria vien religija, tautybė ar odos spalva. Problemos atsiranda tada, kai žmonės atvyksta, bet neišmoksta vietos kalbos, neįsilieja į visuomenę, gyvena atskirai, dirba prastomis sąlygomis, o valstybė tikisi, kad viskas kažkaip savaime susitvarkys. Lietuva šiandien dar nėra tokioje situacijoje, mes dar turime laiko. Bet būtent todėl apie tai reikia kalbėti dabar, o ne tada, kai problemos jau bus tapusios kasdienybė. Ką Lietuva turėtų daryti? Neužsidaryti nuo pasaulio. Tai būtų per paprastas atsakymas. Mums gali reikėti darbuotojų, studentų, specialistų, talentų, tačiau atvykimas turi būti aiškiai kontroliuojamas. Žmonės, kurie čia gyvena, turi mokytis lietuvių kalbos, dirbti legaliai, laikytis įstatymų, gerbti vietinę kultūrą.
Darbdaviai ir tarpininkai turi būti tikrinami. Negali būti taip, kad žmogus atsivežamas kaip pigi darbo priemonė, apgyvendinamas bet kaip, dirba bet kaip, o valstybė apsimeta, kad nemato. Nes tikrasis klausimas nėra, ar į Lietuvą turi atvykti užsieniečiai. Tikrasis klausimas yra, kokios Lietuvos mes norime. Jeigu atsivežame žmonės todėl, kad mums trūksta talentų, energijos, idėjų ir mokesčių mokėtojų, tai gali būti stiprybė. Bet jeigu atsivežame žmonės tik todėl, kad kažkas sutiktų dirbti pigiau, tada problema yra ne atvykėliuose. Problema mūsų pačių ekonomikos modelyje. Lietuva turi pasirinkti, ar kursime aukštos vertės šalį, kurioje darbas yra gerbiamas ir normaliai apmokamas, ar tapsime vieta, kur viską bandoma išspręsti pigesnėmis rankomis. Ir jeigu norime, kad po 20 ar 30 metų Lietuva vis dar būtų stipri, saugi ir lietuviška valstybė, apie tai turime kalbėti dabar. Ne per neapykantą, ne per baimę, o per labai paprastą klausimą, ar mes patys valdome savo ateitį, ar leidžiame, kad ją už mus nulemtų pigios darbo jėgos poreikis. Jeigu patiko šis video, paspausk patinka, prenumeruok mūsų kanalą ir pakomentuok savo nuomonę. Ačiū, iki kitų kartų.